Sveikus merginus ir visi kiti, kurie pažįsta Vytautą. Mergelis, pamatysit mano hotą, pačius mane norėsit kabinti. Nesnauskime, užeikime pas mane. K***a, užrakinu vartus. Kur čia įeit? Va. Hei! Sveiki atvykę į mano kiemą. Teletobių valanda, teletobių valanda. Prišikta viduje yra. Štai už mano nugaros, matyti mano prusinelis Vytautas pirmasis buvo nukabinęs tris paneles per tris sekundas. Nefilmuok dam. U čia yra 5 ažolų žirgyms. Mano namuose ateimi prie mėgstamų dalykų. Kiemų tvenkinukų, kuriame yra pastatyta originalaus dydžio mano skulptūra, kai aš buvau 15 metų. Štai mano automobilių parkas, parodys savo mėgstamiausias. Šitoje yra V70. 70 cilindrų eina palei visi dugną. Na, o čia mano laisvalaikio automobilis, su kuriuo aš apsimetu, kad neturiu daug pinigų. Yra toks pusėkis, kad Vytautas su savo megonė nekaltybė kažkam pragonė. Na kągi, apžiūrėjote mano kiemą, laikas užėti į namą. Kaip yra posakis, nebūna namų, kur Vytautas negali nusipirkti. Užėsime prie galinį įėjimą. Na pasiimė aurok, tu palauk. Eikime per kitą. Va, pro baseino vidinį kiemą įėsiu. Nesuprantu. Virgi! Virgi! Na, atidoro, ukvedys, nesuprantu, kas. Mano namai, kaip ir mergina, turi ne vieną įėjimą. Užėkite į mano namus. Žinokit, negalima čia muziejus filmuoti. Tai gerai, na muziejus yra, mano namai, prašau, neaiškinti. Darbo laikas yra, darbo valandos yra jau įsiaiškinta. Ne pirmą kartą čia ateinate, Vytautai, nu tikrai nedarykite gerai. Nieku, jeigu netėjau, tik taip meluojate. Paroda, vyksta paroda, Vytautai. Tai gerai, o kas jums žolės pjauna aplinkui, jeigu aš nebūčiau sudėjęs, jūs žolės išpjūjus. Pačiam valyti reikės.